ten, kur gaminamas maistas, didesnė tikimybė, kad bus kenkėjų. O mūsų užduotis padaryti, kad tų kenkėjų čia nebūtų. Norėjosi padaryti naujo koncepto tokį butiką, kokio Lietuvoje dar nėra. Baziniai dirbtinio intelekto įgūdžiai antroji klasė Šiaulių rajono mokykloje yra norma. Mums patinka peles naikinti humaniškai. Prabangus veido priežiūros rinkinys. 6990 eurų. Matėm iš pavyzdžių, ar Vintedų mantas, ar tesonetų, hebra, viskas prasidėjo mokyklos suolė. Ar tikrai įmanoma, kad žiūrkė gali išlysti per glazetą? Taip, įmanoma. Kaip sakė Picasso, talentingi menininkai kopijuoja genialus vagė. Viena mokyta mane taip apšaukė, kad aš 2 dienas verkiau. Kultūristas prie manęs priebė, sako, žiūrėk, gali man gauti šitų. Sako, taip jūs ten va, visko prekiaujat, narkotikais, taip toliau, tai kitau neturi būti sunku.